Pastatytas aukštumos kyšulyje, 100 metrų į šiaurės vakarus nuo Merkio santakos su Nemunu abiejų pusių dešiniuose krantuose, Stangės kairiajame krante. Piliakalnyje stovėjo Merkinės pilis. Pilies apylinkės 1377 metais niokojo kryžiuočiai. 1391 metais lapkričio 30 dieną pilį be kovos užėmė Vytauto kariuomenė. 1394 metais sausį ją sudegino atsitraukdama įgula. Ji atstatyta, nes 1403 metais sausį dar kartą sudeginta kryžiuočių. Po to pilis vėl atstatyta, nes minima 1409, 1413, 1425, 1434, 1442, 1444 metais. Piliakalnis datuojamas 14-15 amžiuje. Merkinės pilis saugojo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritoriją kovose su kryžiuočiais. Mirus didžiajam kunigaikščiui Algirdui Merkinė išliko svarbi gynybinė vieta. 15 amžiui valdant Vydutui didžiajam Merkinė sustiprėjo kaip prekybos ir administracinis centras. 1569 metais sudarius Liublino uniją miesto reikšmė dar padidėjo, o piliakalnis pamažu neteko karinės funkcijos. 1648 metais Merkinėje mirė Vladislovas IV Vaza, kas rodo miesto svarbą valstybės gyvenime. Merkinės piliakalnis. Milijoną kartų pro čia važiavau ir niekada nesustojau. Bandom čia atsistot, pažiūrėti, kaip čia atrodė viskas. Maždaug taip. Eime, prasieisim. Fantastiškas vaizdas. Čia jau labai jau turistinis. Galit su tapkytėm žiemą, vasarą, bet kada buvau čia žiemą atvažiavęs, bet buvo gal 7:30 ryte. Žinokit, nelabai kas matosi. Taip, kad geriau dienos metu. Aišku, pėsčiom tai tenais viskas okei. Atvažiavot, nuėjot, apėjot, pasižiūrinėjot. Viskas labai gerai. Piliakalnis, papilys, dvarvietė. O tai ten, kas ten? Na, apeisime. Didžiulis kalnas, plikas beveik visas likęs. Pažiūrėti. Čia šitoj vietoj Nemunas su Merkiu susijungia.
Aš tada iš tenais buvau atėjęs, tai nieko čia nesimatė, tai nusprendžiau atvažiuoti kitą kartą. Ir taip, kitas kartas, tai ko gero jau 4. Štai aš ir čia. Nu, gražu. Gražu. Vyniojamės, ten viršui žmonių yra daug. Tai nežinau, ką darysim, nes kaip suprantu, tai ten dvarvietė, papilys, dvarvietė, atvažiuosit, užeikit, manęs nelabai domina, aš kai einu į Piliakalnį. Ten viršui kavinė, kiek žinau, yra, galite pavalgyti, nežinau, ar kiaurus metus dirba, pasižiūrėkite internete. Ai, tai aš prie tų pačių laiptų atėjau. Gaunasi aplinkui apėjau. Nu, gerai. Lipsime viršų čia. Viskas čia labai gerai. Jau turbūt internete milijonas nuotraukų yra apie šitą Piliakalnį. Kodėlgi ne? Piliakalnis. Kadangi labai lankomas, tai aš ten aikštelėj pasistačiau, yra galimybė iš čia atvažiuoti, bet kaip norit, lipam viršun, daug laiptelių. Čia Merkys. Vis kyla nuo kalnų, tyliai šaukia senų vardų. Arūnas girdi iš toli, žemė kalba jo širdį. Arūnas eina per laukus, kur rūkas slepia senus takus. Ne dėl kelio, ne dėl dienos, jį kviečia kalvos akmeninės. Po kojom žemė virš galvos dangus, o viduje kažkas ramus, lyg būtų 100 metų laukęs. Arūnas turi sostą, štai ant Merkinės Piliakalnio. Tikrai graži vieta. Nes Piliakalniai jam atsako, tu čia buvai, tu čia buvai. Arūnai, eik į Piliakalnius. Nu ką, bandom pakilt. Gero šiukščių. Labai nieks nesipykt.
Na tai būk sveikas, Merkinės piliakalnė. ugnis dar neužgeso, jos dega, dega giliai. Ant kalno stovi jis vienas, bet jaučias ne vienišas čia. Šešėliai kyla iš tylos, kaip protėvių ranka šalia. Jis mato upę, mišką, dangų ir kaimus toli tamsoje. O piliakalniai kaip sargai laiko atmintį žemėje. Ir kai naktis uždeda ranką ant akmenų ir ąžuolų, Arūnas girdi tylų balsą, nepamiršk mūsų vardų. Arūnai, eik į piliakalnius, ten miega vardai po žolę. Arūnai, klausyk, kaip kalba žemė, ji dar gyva tavyje. Arūnai, eik į piliakalnius, kur laikas sustoja tyliai. Ten senos ugnis dar neužgeso, jos dega, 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 dega giliai. Ne dėl šlovės, ne dėl garbės jis kopia aukštyn per tylą. Ne dėl savęs, o dėl žemės, kuri jo vardą dar žino. Arūnai, sustok, Arūnai, klausyk, čia kalnas kvėpuoja po kojom. Kol širdis dar plaks, kol vėjas dar šauks, tu būsi šios žemės žmogus. Arūnai, eik į piliakalnius, ten miega vardai po žolę. Arūnai, klausyk, kaip kalba žemė, ji dar gyva tavyje. Arūnai, eik į piliakalnius, kur laikas sustoja tyliai. Ten senos ugnis dar neužgeso, jos dega, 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 dega giliai. Arūnai, eik į piliakalnius, per rūką, per naktį namo. Piliakalniai tyliai prisimena, kas buvom, kas esam, kas būsim rytoj. Vis kylam nuo kalnų, tyliai šaukia senų vardų. Arūnas stovi aukštai ir žemė į laiką giliai.